Mes esame grupė Moon Sellers Band. Su Oksana prieš akį. Man tai kaip gaunasi tradicinis beveik jau vos, ne, taip jau, grojimas su kitu bendu. Pirmą kartą dalyvausiu. Antrą kartą dalyvausiu. Tai aš irgi antrą. Antrą. Smagu visą laiką festivaliuose gruoti, jo labiau, kai po žiemos, kai nebūna ten per daug kažkokių išvažiavimų, gamtoje grojimų, tai labai smagu, kad va, pakviečia kažkas sugruoti, sugrįpauti. Tai toks, nu, man, pavyzdžiui, smagumas tiesiog. Smagumas gruoti ir ten kažkoks tai atsinaujinimas po žiemos. Gero tuso. Žmonių gerų irgi. Jo, nu tai va tas geras publikas. Gerų panų. Viskas eina į šilumą.